Sveiki, atvykę į mano naująjį video build battle. Šitas video be montažo, tai nebus nei intro, nei nieko. Tai soliukas. Nu tai ką, laukim, kol visi padžionins. Laukim. Pas mane dabar su OBS, jei pučiu į mikrofoną, tai soliukas, pradėjo lagin dabar žiauriai. Dvam iš piesų rodo. Ant dviejų čiankų. Nu, nors ant šiam 400 iš piesų, nu tai buvo. Nežinau, tavo kompas kažkoks, kažkokie atbulinė, atbulinis kažkoks tavo kompas. Na, rimtas. Arba ne kompas, gali būti Minecraftas pats. Nu, atsisintai per kokį torrentą, kad... Ne, per kį launcherį. Aš irgi siunčiausi, bet man kažkaip... Bet pas mane kažkaip ant aštuonių čia... Ne, dabar pasidarys tram du čiankai. Tai kai kažkaip pas mane 302 FPS. Tai nepamiršk, kad tavo galingesnis kompas ir plus tavo intas 500K geresnis. Intas ne prie ko čia, prie FPS'ų intas neina. Nu koks skirtumas, bet jis tik pingas. Jo, pingas pas mane. Normaliai, kartais būna iki štukos dosiekia, bet dažniausiai apie kem sėdžiu. 10 kem, va tai va. Pas mane dabar Discord'e 76 pingas. O, tai pagaliau normaliai intikas tavo veikia. Juk rašiu tau kodėl. Ką? Juk ir tau rašiau, kodėl. A, jo. Nustebo dėl to, ką jau sakiau. Wow. O, 8 žmonės. O, štai pasitildysiu, nes super video reiksi kaip iš pratėjus. Aš net nereikiu normaliai, aš normaliai dabar šneku šį. Nu, aš irgi dabar nereikiu, bet atrodo normaliai šneku. Bet per video kažkodėl tylutėlis esu. Aš beveik man garsą pasidaręs ant savo kolonėlis, kad tave girdėčiau. Ant subo ar ant kolonėlis? Ne, ant pačios kolonėlis. Ai, tai ant subo dalykis. Aš subą su kolonėlėm, tas eina vieni eina. Ai, galvo. Jei padidinu kolonėliai, tai ir subę pasididinu. Ai, aš galvau, tu atskirai ten pasijungęs. Kad kolonėlės veiktų atskirai, subas atskirai. Parašyta 9 sekundžių. Bu, rimtai, 8 sekundžių, 7 sekundžių, vėl 200 kem 1 sekundė. 203 sekundės. Aš varau čia kampe pasėdės. Surask mane. Kurgi tu esi? Tikrai nematau. Atsisuk, zdarova. Tikrai nematau. Tikrai tu nematom. Reikia savo bandelę suvalgyti. Negrinai, dabar toks... 11 žaidėjų, Reikia laukti dar 11 žaidėjų? 10 iš tikrųjų, vienas atsijungė. Eik tu... Gerai. Dar 100 sekundžių virš. Dar virš 2 minučių. Šmagu, mes 4 minutės laukiam, kol pasijungs. Aš tiesiog varau, kai pasėdėsiu suvalgysiu bandelę su savo sultimu. Kas norit sutaupyti laiko tiesiog per raudoną juostelę iš šoniuką truputį, kam nubodu laukti, nes aš AFK sėdėsiu. Aš irgi, nes man jau nusibodo. Tai tiesiog praskipinkit šitą vietą, geriau bus. Jo.
atsibodo, tum-tum-tum. Kas norit pažiūrėti, kaip atrodo mano dabar šitas ekranas, tai prašau nuo OBS'o, va, prašau, žiūrėkit, varykit atgal. Ne, nu nei čia varykit, varykit į geimą. Palaukit. Geimą varykit. Va, geimas, matot, matot geimą, matot? Viskas, žiūrėkit į geimą. Kiek ten dar reikia laukti? O, šiam seku. Šiam? Šiam, aštuoni, eik, tu jau 14 žmonių laukia. Ar žiūrėjau prikolas, aš iš karto dabar nufilmuojam šitą video ir iš karto jį keliu, tai du video per dieną. My god. 15 žmonių. Tram sėku. Čia barjeriai yra, nes ant šitų stiklų galima užšokti, pavyzdžiui, čia pažiūrė. Va, peršoku pro stiklą. Na. Čia pro stiklą peršoku. O ten čia barjeriai. Negaliu per tą stiklą peršokti, čia barjeriai yra. Na. Nu kiek jau ten laiko, liko 10 sekundžių. Warm-up'as, 10 sekundžių. Davai, va. Viena, pagaliau. Taip. Dragon Egg, Bike. Visi Dragon Egg'ą. Dragon Egg. Tai kaip darom? Tiesiog pasimam Dragon Egg'ą iš Creative'o ir pastatom. Jokau, jų net nėra Creative Dragon Egg'o. Žmogau, laikas jau eina. Statom greičiau. Kokį imam kaulo bloką. Ir va taip, tiesiog statom. Ko tu ten sėdi, statom greičiau. Ką tu čia darai? Nežinau, tiesiog pažiūrėkit, kaip jisai stato, aš nieko nedarysiu, ką jisai čia daro, aš nesuprantu. Jei nori, kalbėk, nes aš tai nušausiu. Kubiką tos padarė, reikia ilgesnį ir didesnį. Nu ir viskas, dabar va taip va toliau statom, apvalinam. Mes turim 3 minutės dar. Geriausias kontentas pasaulyje. Battle. Ką? Nesuprantu, kas. 3 minutės. Eina, mes nespėsim. Palau, yra komandas Lžgyv, Rokaser, Dragon. Ne. Gaila nėra. Dar biškį į viršų paeinam, va tai va, ir tada galėsim grįžti atgal. Mūsų bus blogiausias statymas su šitam žaidimui. Nu jo, ir mes... Gausim mažiausią vietą, gausim 15 vietą. Na. Nežinau, man tai čia atrodo kaip hopperis. Nu, nežinau, kad... Žinau, langai yra. Žinau, kad yra langai. Ai, na, pas jūs ten taip gerai gaunasi. Idėja, kaip, nu, tiesiog kopinam jų kontentą. Ne.
irgi nežinai, kaip naudot plot floor. Nežinau, žinok. Aš irgi. Bandau panaudot, bet man neleidžia. Aš noriu instauną padaryti, bet man neleidžia. Žmogau, tai kad aš jau instauną darau. One minute! Greičiau tiesiog dabar speedrunu. Tu dastatinė kiaušinį, aš čia darysiu. Taip, greičiau. Dabar mažinam. Dabar turim belę kaip suspeedrunint. Ne, nespėsim, čiuveli. Nespėsim, tiesiog viršų statyk. Утинг, все. Мусу из карто. Это мы андрадами все пролимеем, а только чевели с рудоной скрайда. Не добыть-то. Супер пуп. Блю. Ирги, не добыть-то, тип, как... ну, пуп. Kas čia iš viso, čia meteoritas, kuris nukrito ant žemės, ar kas čia? Aš super pupą dėjau. Aš irgi. Ką? Čia iš viso net ne kiaušinis, bet žiauri gražiai atrodo. Kiaušinis, aš dedu legendarkę. Guin. Čia iš viso net ne drakono kiaušinis, taip kad pup. Čia namas. Namas. Super pup. Čia legenda, kad tu čia. O, nu. O, good. Aš okei. Nu, gražiai. Gražiau nei mes, bet... Čia epic. Čia epic žiūri panašu. Jo, čia žiūri panašu. Tu ne, bet tu šia. Great team. Šitie? Ne, sąmonė. Keli... Mes aštuntoj vietoj. Nu, rimtai. Iš... Ai, mes taip nemokam statyti. Planuoju baigti, nes tipo jau palidarėm. Mes čia gal... Mes porą minučių tik tai statėm. Žmogu, bet mes tokio klinč padarėm. Žinau, kad mes krinč padarėjom. Taip, kad planuoju ant šito sustot. Gerai, stabdyk. Tai ateik, atsisveikinu su visais. Atvarau. Taip, kad čia buvo Build Battle video. Kam patiko, spaudžiat laiką. Kam nepatiko, spaudžiat laiką ir subscribe'inat ir rašyt komentarą visiems. Ate, atsisveikinsi? Kalbėk, o ne galvą kraipyk. Ate, geri žmonės. Viso gero.